Persona Grata. Sveiki, čia žinių radijas, eteryje Persona Grata, prie mikrofono Raigardas Musnickas. Tęsiasi galimos pedofilijos skandalas Lietuvoje. Čia įvairiais kampais dabar vyksta, pozicija renka parašus, neįliniai sesijai, kas nutekino informaciją, visa kita. Ir čia jau yra pasekmės to, kas nuėjo į politiką iš esmės, o ne tai, kas iš tikrųjų yra svarbu, pati byla, pats seksualinis prievartavimas ir kiti dalykai. Dabar jau politikai rado, kaip veikti savo politinėme lauke ir apie tai, ir aišku, apie pačias seksualinio pobūdžio bylas, kas čia vyksta su tokiomis bylomis ir kaip jos prasideda, kaip jos baigėsi, kaip jos reikėtų vertinti. Pas mus šiandien Persona Gratoje advokatas, advokatų tarybos narys, žmogus, kuris tokią bylą turėjęs ne vieną ir apie jas gerai išmano, advokatas Valdemaras Bužinskas. Sveiki, Valdemarai. Sveiki. Tai, nežinau, aišku, stebite dabar turbūt ir dabar ką čia gali stebėti, tik tai, kas yra viešoje erdvėje, nežinau, gal kažką daugiau žinot, ko mes nežinome. Nu, aišku, kad stebiu, aišku, kad man, kaip ir bet kuriam Lietuvos piliečiui, įdomu, kas tada vyksta, bet stebiu tik tai tiek, kiek turiu laiko, nes ir šiuo metu aš dar turiu pats tą vadinamą pedofilijos bylą nesibaigusią iki galo. Kaip taisyklė, aš ginu nukentėjusius. Mm. Nu, galbūt iš vaikus, kitaip sakant. Vaikus, nes mane pasamdė yra jų tėvai arba artimieji. Dėl to ta patirtis pas mane, bet aš esu turėjęs ir kitaip. Aš esu turėjęs tą prasme prievartautoją, kuris naudoja ne tik tai, sakykime, seksualinę prievartą, bet ir smurtinio pobūdžio veiksmus. Ir jį turėjau kažkada ilgą laiką. Ir jo atžvilgiu gana sėkmingai pasibaigusi vieną seriją, vieną bylą. Vėliau tuos veiksmus jisai pakartojo ir jau, ta prasme, buvo nuteistas. Va čia įdomus klausimas, man vis laiką jums, va čia tas moralinė dilema kokia, nors, na, ta prasme, aš labai yra sunku, tiesą sakant, va žmonės yra, visuomenė kartais nori sakyti, kaip jie gali ginti ten prievartautojus. Čia nėra jūsų dažna praktika, tą reikia pabrėžti, bet, nu, visą laiką yra ta dilema ir man vis laiką nori sakyti, kad, na, advokatas tam tikra prasme kaip gydytojas, nu, negali pasirinkti, ką gydyti iš tikrųjų ir bet kokia atveju tarsi turi ginti, bet vis tiek vidinės jausmas, jūs bandote įlysti į to žmogaus kailį prievartautų ir suprasti, kas vyksta ir kaip ten? Čia matot, platesnis klausimas yra. Labai dažnai iš tą klausimą gaunu iš savo šeimos narių, iš artimųjų, iš amžinatilsi mano tėvų. Vat, kam tu gini, kaip tu jautiesi. Dėl to aš esu įpratęs prie to klausimo ir atsakau į taip maždaug. Čia yra gal net ne psichologinis, čia yra profesionalizmo klausimas. Kada žmogus seniai dirbi ir esi sąžininga savo profesijai, anksčiau ir vėliau pasiekė tokią stadiją, kada tau įdomus pats nusikaltimo mechanizmas. Kada tau įdomus pats įrodinėjimo procesas. Ir va šitas, sakykime, žinojimas ir daugiametis įdirbis absoliučiai užgesina emocijas. Kada tu dirbi, tavo emocijos ilsisi. Nes visą dėmesį sukoncentruoji tam pačiam procesui. Aišku, ateina minučių, kada ta galva yra laisva ir pamastai apie savo gyvenimą, vardan ko tu gyveni, ką tu esi nuveikęs. Ir tos mintys, bet aš tai vadinu profesinės depresijos apraiškom ir stengiuosi taip negalvoti.
Nes, nes reikia ginti ir prievartautojus kažkaip dar kažkam, tai ar ne, taip, jeigu ne jūs, tai jo, kažkas kitas. Jūs paminėjot labai gerą analogiją su gydytoju. Ta prasme, kada gydytojas operuoja, nu, daleiskim apendicitą, jeigu aš paprastai pasakau. Mm. Jam neturi rūpėti, ar ką jis operuoja, ar jis operuoja kunigą, ar jis operuoja 5 kartus teistą asmenį. Jam turi rūpėti liga. Jeigu taip atsitinka, mano supratimu, gali su manim kas nors ginčytis, ta žmogus tampa profesionalu. Jis susikoncentruoja į tą problemą, kurią jis turi spręsti. O visos kitos problemos, moralinės ir visa kita, tai yra tam profesionalai. Ir kada, pavyzdžiui, mane pradeda moralizuoti, arba man pradeda, sakykime, mano klientas vat, kažką tai tokį aiškinti, aš visą laiką jį pertraukiu. Ir sakau, klausykit, galiu jūsų paprašyti nusiraminti ir prisiminti, dėl kokį mes susitikom. Jeigu jų kažkiek, tai, sakykime, moralinės problemos yra svarbios, arba jūs mane norit pamokyti ten apie visuomenės pikžaizdės, tai jūs tikrai ne tą advokatą pasirinkot. Mes su jumis spręsim tas problemas, dėl kurių jūs atėjot pas mane. Ir viso pasaulio problemų mes tikrai su jumis neįspręsim. Tai vat jūs pasirinkit. Gerai, dabar vis tiek dar grįžkime prie šito konteksto pastarųjų dienų, nes jūs tikrai buvote, dalyvavote ir tose pačiose garsiausiuose bylose, violetiniai byloje, to irgi gynėte nukentėjusiuosius. Pakalbėkime apie šitą. Dabar vajus vyksta dėl to, kas nutekino informaciją. Jūsų kaip teisininko, advokato požiūriu ir šitoje, tokioje byloje, sako, nusikaltimo sudėties nėra, yra kažkokia moralinė atsakomybė, politikams galėtų būti. Jūs matote ją ar ne, kaip sakykite? Aš matau vieną pavojų. Jeigu taip neatsitiks, tai tikrai bus gerai. Kad pedofilijos byla nepavirstų politinės pedofilijos byla. Ką mes jau turėjom, violetinės, sakykime, pedofilijos metu. Tai, o tai ką jūs tą vadinat politinės pedofilijos byla? Kas tai turėtų būti? Nes mes tada suprantat, ta prasme, teismu pavirsta visa visuomenė. Ta. Vieni kaltina, vieni tenai randa kažkokius tai įrodymus, kurie paskui pasirodo išgalvoti, kuria įvairias analogijas, ten Ūkso kelionė su Furmanavičiumi į Tailandą, kur yra buvę. Tada jau rodomi Tailandė, vaikai transvestitai, vaikai, kaip jie ten tvirkinami ir visa visuomenė konkuliuoja. Žurnalistai pasiskirsto, kas už pedofiliją, kas prieš pedofiliją, čia be precedentinis žurnalistikai. Visuomenė suskyla, vyksta kažkoks toks keistas burbuliavimas, kova visuomenės grupių tarpusavį. Ir visam šitam kontekste pamirštamas pagrindinis tikslas. Tai yra tvirkinimai. Buvo tokie veiksmai, nebuvo tokių veiksmų. Jeigu buvo, tai kokie tie veiksmai. Tas nueina į šalį ir tenai kiekviena iš tų visuomenės grupių vat, kažkokių turėdama interesų, ar tai, sakykime, taip norėdame save išryškinti, žiūrėkit, tuose visokiuose judėjimuose atsiranda nauji asmenys, nauji šaukliai visuomenės. Ir aš visai ką galvoju. Susikuria partijos. Partijos netgi susikuria. Ir kurios jau pakliūna ne tik šiaip savo susikuria, bet pakliūna į Seimą. Ir dar kiek tas toli nueinama. Tai vat jeigu mes dabar vat analogiją su šita byla, tai aš dabar vat ar tu nueisi į kokį Facebooką, ar tu įsijungsi bet kokį, sakykime, socialinius tinklus ar portalą bet kokį, tu visai krasi tenai žinančių ginčius. Ir aš visai ką galvoju, vat, ar čia yra baudžiamo nusikaltimą atitinkantys veiksmai, ar nėra, ir kodėl prokuratūra nereaguoja, vėl kaltinimai prokuratūrai, man kažkaip tai primena tų krūvinų meškiukų dėliojimą prie prokuratūros, kada dėl to net laikė visuomenės spaudimo iš prokuratūros tiesiog išėjo tikrai gabūs prokurorai, kurie dabar
vieni rado vietą advokatūrai, kiti aš net nežinau. Čia apie violetinę kalbą. Taip, tai apie violetinę. Man atrodo, Valantinas buvo generalinis prokuroras tuo metu, jeigu aš neklystu. Taip. Tai jis atsistatydino tada netgi. Tai daug kas, Betingis, šitiek, sakyt, žmogus dušę atidavęs prokuratūrai, nu pat irgi buvo priverstas išeiti. Aš nevardinsiu. O kaip taip vat gali būti advokatė, kai atrodo, na, vat, iš nieko padarytas, ar ne, byla iš nieko. Nu, tėvas paima vaiką, primoko, reiškia, kažkokių tai dalykų, aš, nu, taip turbūt grubiais bruožais apibendrinu. Ir iš viso to krenta galvos prokurorų, kaip sakote, žūsta žmonės, sušaudomi, partijos atsiranda, žlunga, kažkoks kataklizmas. Kur čia buvo temidė tuo metu? Jūs dabar stebėkit šitos veiksmus, kurie dabar vyksta. Juk apie tuos vaikus čia niekas nekalba. Kalba apie kažkokias partinės atsakomybės, kažkokias pilietinės atsakomybės, kažkokias tai, vat, tarytum, kažkokia partija kalta, kad jos, ar tai frakcijos narys, ar jis nenarys, padarė, ar nepadarė tas nusikalstamas veikas. Kaip ten buvo, vat, nu, mat, aš klausau, juk tai yra visiškai niekai, nu kaip partija. Tai yra visuomeninė organizacija, gali būti atsakinga už kiekvieną narį. Kokias turėtų, sakykime, tie partijos vadovai turėtų stebuklingas savybės, kad išvelgtų kiekvienam narį, kas darosi jo galvoj. Čia, nu tikrai, jeigu kas nors man parodytų tokį asmenį, tai nu, jam kainos nebūtų. O pedofilo galvoje ypač sunku turbūt iš viso sulaukti, kas darosi. Išėkite ten su narkotikais pagavo, jau čia vėl kažkokias partijos atsakomybė, politinė atsakomybė. Šiaip tai mama tas nuvalgymas tos politinės atsakomybės, kad tik tai aš išgirstu apie politinę atsakomybę, tai aš visai galvoju, kad čia nejokios atsakomybės nebus, nes aš niekaip nesuprantu, ką tai reiškia. Aš suprantu teisinę atsakomybę, jeigu tu atlikai neteisėtus veiksmus, kurie laikomi nusikaltimu ar baudžiamojo nusižengimu, nu, už tai atsakomybė numatyta. O ką reiškia ten politinė atsakomybė? Nu, čia atskiras momentas, turbūt, aišku, teisininkams yra sunkiau suvokti tokius dalykus. Aš visą laiką galvoju, kad tuo dangstantis bandama išvengti tikrosios atsakomybės, kaip taisyklė, bent jau tiek esu. Bet mes galim prognozuoti iš principo, kas būtų pasikeitę, sakykime, jeigu, pavyzdžiui, būtų ten ta informacija nenutekėjusi, ar ne, ar, nes čia klausimas yra, bet jie svarsto dabar politikai, kas nutekino ir maždaug visuomenės teisė žinoti, visa kita, iš kitos pusės tas svarstymas, o kiek žinojimas padarė žalos apskritai viskam. Ir pavyzdžiui, tam pačiai politiniai struktūrai, koks dabar Seimo reitingas, koks bus politinių partijų reitingas, iš esmės nepasitikėjimo, kiek atsiras dar daugiau, kokia žala vaikams ir apskritai jų buvimui čia Lietuvoje ir procesuose. Vat visa tai irgi tarsi nesvarstoma. Matot, aš pasakysiu kaip. Aš pabandysiu kaip teisininkas tą problemą išsintetinti. Mano supratimu, kaip teisininko, kaip advokato supratimu, kas yra svarbiausia tam informacijos nutekinime. Tie visi, sakykime, svarstymai, vertinimai, man jie nėra svarbus. Čia yra, tegu jie būna politikam ant jų sąžinės, kaip jie ten tarpusavį įsiaiškinti šitos dalykus, kuris ten dengsti tos, kuri ten nedengsti. Bet aš taip pagalvoju, kiek tas asmuo, kuris pranešė Bartoševičiui apie jo laukiančius veiksmus, tai yra svarstymė Seime dėl jo imuniteto panaikinimo, dėl būsimų įtarimų pareiškimų, rizikavo, kad Bartoševičius sugalvos grįžti į Lietuvą iš Čilės. Ir kaip dabar būtų atrodžius šita situacija, jeigu jis būtų įspėtas apie tai, kas jo laukia tėviniai, jis būtų pasirinkęs kitokį kelią. Vat, pavyzdžiui, skridęs į Indiją. Arba į Ekvadorą. Ir ištirpęs. Jo. Arba tiesiog išėjęs iš viešbučio, pasivaikščiot ir nebegrįžęs. Ir už savo pinigus įsigijęs biletą, neaišku kur, neaišku kada.
Čia įdomus momentas, nes juk tikrai jis tuo metu buvo Čilė ir jis ten galėjo... Jo labiau, kad, vat, kaip jūs sakot, jis buvo itin teisinę prasme komplikuotoj valstybei, kur su Lietuva praktiškai nesieja jokio teisiniai ryšiai. Vat, ir žinodamas, asmuo, kad jam jau keliama taip, byla... Ar tas apklausos... asmuo, kuris įspėjo... Kiek jis turėjo rizikuoti? Kiek jis turėjo rizikuoti? Nes tada būtų jau susekę, sužinoja, kas įspėjo, ir tada jau čia būtų baudžiamo atsakomi. Taip. Bet aš niekur negirdėjau šitos problemos nagrinėti šituo rakrusu. Tai mes dar nežinom, kas įspėjo, tai dar gal čia sužinosim. Jo. Įdomu, tai... kiek tai įmanoma. Žinot, padarom, Valdemarai, pertrauką. Čia labai įdomus klausimas, po pertraukos pratęsim. Persona grata. Tęsime persona grata. Valdemaras Bužinskas, advokatų tarybos narys. Šiandien pas mus laidoje mes kalbamės apie čia jau vis labiau verdančią pedofilijos bylą. Verdainai politinių lygių, šiaip kiek ten visko vyks teisinėje plotmėje, čia matyt kitaip bus, bet dabar jau jinai nebeliks, nebepastebėta greičiausiai ir taip toliau. Grįžtant prie to, va čia jūs labai įdomia tą užuomeno, kas būtų buvo, jeigu įspėtas Bartoševičius būtų negrįžęs į Lietuvą, o čia tada būtų jau istorija dar įdomesnė, tiesą sakant, o keista, kad jisai grįžo, o kodėl galėjo grįžti? Nežinau, matot, aš... Nebuvo kito kelio, ar jisgi suprast, turbūt turėjo, kas grėsia jam Lietuvoje, jeigu bus įrodyta viskas, o grėsia, nu, tikrai nemalonus dalykai. Nu, matot, vėlgi aš negaliu kalbėti kategoriškai, kad jis būtent padarė tos nusikaltimus, gal tikrai žmogus nepadarė, gal jis jaučiasi nekaltas, kaip mėgsta politikai sakyti, gal čia yra politinis susidorojimas už jo kažkokias tai pažiūros, už jo kažkokius tai nuveiktus darbus, dar galbūt aš tikiuosi, kad mes ir išgirsime. Ir tokia versija, kad čia yra, žodžiu, jisai nekaltai apšmeištas, gali būti. O tai gali būti netgi ne versija. Aš nesimsiu spręsti tos bylos, nesu jos dalyvis ir tų niuansų, nu, netgi nemanau, kad būtų etiška apie jos kalbėti vat, labai konkrečiai. Bet aš ką noriu pasakyti, kad tas žmogus, kuris įspėjo, jį be galo rizikavo. Savo karjerą, savo kailių, savo taip, visko. Už tai, kad jis nežinojo ir negalėjo žinoti, kokį sprendimą priims Bartoševičius, įspėtas apie jo laukiančias problemas Lietuvoje. Ir jeigu jisai būtų pasirinkęs kitokį būdą negrįžti, tai problema būtų labai didelė. Pirma, pati Čilė, nu ir po to Indija, kuris ten turėjo keliauti, yra labai sudėtingos teisinės sistemos valstybės, kur su Lietuva sieja teisiniai ryšiai labai menki ir paieškų galimybės yra labai menkos. Taip, tai už Atlanto ten galinė. Jo, vienas dalykas. Antras dalykas, iš turėdamas tą diplomatinį pasą, jis gali nusipirkti biletą dar į trečią valstybę ir niekam nepranešti kokią. Net nebūtų aišku, kur jie ieškoti. Tai čia kitas klausimas. Tiesiog būtų ištirpęs ir viskas. A tada grįžtam prie vaikų. A kaip šita byla būtų baigta? O kaip būtų su tų vaikų teisėm? Ar būtų ištirtas šitas nusikaltimas ir po kiek laiko būtų galima sakyti, kad jis buvo apšmeištas? Juk ta byla nebūtų ištirta iki galo niekada. Tai buvo vakuotas asmuo, kuris įspėjo ir pranešė rizikavo. Nėra čia nekaltas žaidimas. O tikslas... Galbūt jis tokio tikslo ir neturėjo. Gal norėjo, nu, kažkaip... Gal jisai... Rūpinosi Seimo įvaizdžiu? Gal jisai rūpinosi Seimo įvaizdžiu. Gal rūpinosi partijos įvaizdžiu? Bet jeigu jau tu taip darai, tai tu turi apgalvoti visus niuansus. O kaip galvo, šitas kampas apgalvojimo, jisai
Vat, matot, ir mes, žurnalistai, su šitais kampais čia kol kas dar iki jo apgalvojimo, be to, kad jūs dabar vat, pradėjote apie tai kalbėti, nebūtume gal net greitų laikų sugalvoję, kad o kokią, nes čiagi keliam klausimus, tai taip, ir visi politikai sako, tai ten nėra jokios ten teisinės atsakomybės, nieko čia nepakenkė tyrimų ir visa kita, bet matot, kaip... Jeigu aš būčiau paprastas, sakykime, Lietuvos pilietis, turėčiau tiesiog kitą profesiją, gal ir aš taip galvočiau. Jeigu neturėčiau pavyzdžių iš kitų bylų, kitų situacijų, kada, jeigu mes grįžtam prie tų gaujų bylų, tai po ko sekė netgi ir kitos bylos dėl įspėjimo, kada būdami įspėti, asmenys padarė tikrai sunkius nusikaltimus, dingo. Ir dingo taip, kad jų ir po šiai dienai nėra. Mhm. Ir būtent dingo, kai būdavo įspėti ir kai žinojo, kokios problemos jų laukia. Valdemarai, padarom trumpą pertrauką, dabar anonsas po pertraukos pratęsim. Persona grata. Tęsime persona grata. Valdemaras Bužinskas, advokatas, advokatų tarybos narys. Šiandien mūsų laidoje mes toliau čia tyrinėjame, kas čia vyko ir kaip galėjo vykti su galimos pedofilijos byla. Politikai iš tikrųjų, jie labai įdomiai, kažkaip su jais bendrauju, nes visą laiką tas klausimas vienai par kitaip. Tai jie net, nu, kai aš sakau galimos pedofilijos, jis sako, ką jūs maždaug dar čia abejojat tuo? Nu, aš nežinau, ar... Šiaip mes, žurnalistai, vis tiek stengiamės kažkaip tų teisinių tokių išsireiškimų laikytis, nes, nu, kol žmogus dar nenuteistas, bet grįžtant prie nutekėjimo informacijos, jūsų akimis jau yra žinoma, nes šiandien Grunskienė, prokurorė sakė, kad jinai netiki, kad iš prokuratūros galėjo nutekėti. Bent yra tokios žinios portaluose jos pasisakymas. Tai vadinasi, prokuratūra pas save viduj iš tų dalykų arba neieškojo, arba ne jų darbas buvo čia ieškoti šitą. Kaip vyksta vat, tokiais atvejais, kai prasideda, nesgi tyrimas turbūt, kiek aš suprantu, lapkričio mėnesį prasidėjo šitos. Nu taip, bet jau kiek yra žinoma. Kiek yra žinoma. Tai vadinasi, iš karto pasijungia kas dar? Kriminalinė žvalgyba kokia nors, ar ne? Matomai. Yra sankcionuojami tam tikri veiksmai, kuriais jo pasiklausimas, nu, nežinau, kokiam tai laipsniai, koks buvo šiuo atveju, nu, netikiu, kad jau iš vis nebuvo, greičiausiai buvo kažkokia tai. Ir tam vas visam lauke, ką žinau, nu, turėjo būti fiksuota jo kontaktai. Pagaliau tai yra ir atgalinį ryšį turintis klausimas ir dabar galima pasiaiškinti, jeigu kas... Niekas čia dar neprarasta. Tai taip sakant, niekur nedingo, viskasgi yra šiuose užfiksuota. Tos techninės galimybės pas mus tikrai toli pažengė ir ne vienoj byloj šitie dalykai yra išaiškinami. Su viena sąlyga, jeigu jie aiškinamasi. Jeigu nieko nesiaiškini, nieko ir neišaiškini. O žiūrėkit, o šitoj šviesoj, kurio jūs dabar čia pateikinėjat, vat medžiagą apie tai, kad nu, tai nėra taip paprasta šita atsakomybė tokia, kaip jūs sakote, kad maždaug, nu, čia netyčia išsprūdo, susirinko pats numeris ir, nu, žinai, tau čia yra vat tokie dalykai, gal tu nebe kankink Seimo ir kaip nors padėk, nu, maždaug toks kontekstas, nieko blogo negalvojant. Ir dabar šitoj vietoj, na, kiek tas galėtų apskritai būti išaiškinta dabar, kas turi kreiptis, kas turi norėti išsiaiškinti, Seimo galios čia kokios nors galėtų būti, ne, kas į tuos klausimus tu duos atsakymus? Matot, jeigu žiūrint visiškai pragmatiškai, tai prokuratūra jokio skirtumo. Svarbu, kad nebūtų kliūčių atlikti ikiteisminį tyrimą. Ta prasme, ar Bartoševičius pats atsisakė mandato, ar jis buvo panaikintas, skirtumo jokio nėra.
Yra klausimas dėl kitų dalykų, kad tas, sakykime, toks pranešimas arba ten paviešimas, neaišku, koks to turinys buvo, nebūtų, netaptų precedentu, tarytum nekaltu, ir kad jisai visą laiką būtų vat, taip traktuojamas kaip kažkoks tai lengvas nesusipratimas. Kada pasirausi po savo profesinę atmintį, ir man tikrai pantrytų bent jau policijos veteranai, prokurorai, kurie seniai dirba. Tai ta pati, sakykime, generalinė prokurorė, kurią pažįstu nuo labai senų laikų, kada jinai palaikydavo kaltinimus gaujų bylose. Tikrai, tik tai labai aš ją atsimenu gražiai. Tai yra tikrai strupi pareigų nebuvusi. Tikiuosi, kad dabar tokia yra. Tai užtenkdavo menkiausio įspėjimo, kad įvyktų negrįžtami veiksmai. Juk po šiai dienai neaišku, kur dingia yra dalis tų gaujos narių, ar jie gyvi, ar jie kažkur tai gyvena. Čiagi ne pirmas atvejus. Netgi yra bylų, kada tie išaiškinti buvo, kas įspėjo, kas pranešė. Garsoji violetiniai byloj, taigi teta irgi buvo pranykusi, ar ne? Nu, tai vat, kad gal čia ta analogija tokia ir kitokia, bet šiokia tokia analogija yra, kada buvo išnaudoti visi imunitetai. Ir ten Jungtinėse valstijose jinai buvo pranykusi sėkmingai, čia ne apie Čilę, net ir ne apie Indiją kalba, ten jos būtų niekas neieškojo, turbūt arba nėra. Jeigu tie, sakykim, žmonės patys nebūtų atpažinę prie marketo, nebūtų tą nuotrauką platinama. Kažkas prie, sako, socialiniuose. Teta, nusifotografuokime su jumis. Taip ir buvo. Taip ir buvo. Po to selfie pasidarykime. Jo, po to sekantis žingsnis, kad jei šaukimo negalima įteikti. Nu, vat, nai, liktai tas šaukimas kažkokia tai. Ir ten jau buvo kreiptasi į Teisėsaugos instituciją tik pačioj pabaigo ir tik aš keistai ten suformulavus kaltinimus, kurių ten pusė neliko. Tai jeigu nebūtų tokia tragiška pati ta byla su tiek žuvusiu ir tikrai nu, sunkiom pasekmėm, tai sakyčiau, kad ta situacija yra profesinė prasme yra komiška. Tas jos pargabenimas ir visa kita ir tie, sakykime, veiksmai inkriminuoti. Nu ir kas dar liko neišaiškinta šitoje byloje? Violetiniai. Šiandieną neišaiškinta. Tai. Ogi tvirtinamieji veiksmai. Tie visi filmukai, kurie buvo rodomi, montuojami, kurie po to buvo peržiūrimi ir kuriuose pagrindinis personažas buvo mažametis vaikas, kuris pasakojo apie tokias situacijas, kurios paskui pasirodė visiškai išgalvotos, reiškia, kažkas mokė, kažkas aiškino, kažkas dėstė tas sysalus visokius ir taip toliau. Mokė tokius dalykus, kur pagal savo brandą pats vaikas negalėtų nei suprasti. O tokie veiksmai, ką jie nėra tvirkinamieji veiksmai. O jie bylo atsispindė kaip nors, ar ne? Net iki teisminis tyrimas šito klausimo nebuvo pradėta. Bet čia Kedžio yra dalis toj byloje, ne, kaip aš suprantu, būtent montažas, mokymas, visa kita, tai vaiko tėvas tada. Tas, kas sėdėjo toj byloje, Ivanausko, jo, ir Barauskaitės, ir ją sekė, čia ir jūsų kolegos, tiem nepaslaptis, kad ne vien Kedžio. Aš nenoriu dabar nieko, ką, nieko, bet tai ne vien Kedžio buvo veiksmai, ir idėjos ne vien Kedžio. Nu, aš suprantu, bet... Ir kadangi už to stovi mažametis vaikas, tai man vat ir kilo klausimas. Kaip yra apginamos to mažamečio vaiko teisės? Kodėl už šituos dalykus, už primokymą, už montažą, už aiškinimą, ką pasakyt, niekas nėra nuteistas? Vat būtent. Ir netgi nėra šitie veiksmai teisiškai niekaip vertinti. Po šį dieną jie nėra niekaip įvertinti. O čia kodėl taip galėtų būti? Kodėl, nu, kodėl taip yra klausimas? Kas čia pražiūrėjo, ar čia kaip yra, ar čia nekylo niekam? Čiagi aš nežinau. Prokuratūros reikalai turbūt. Aš nežinau.
Kieno čia reikalo? Aš nežinau. Aš šito nežinau. Bet gal jūs žinot, žurnalistai? Aš žinau, iš kur man žinoma. Aš tik tai įsivaizduoju, kas turėtų dabar, nu, arba turėjo suvokti, kad juk čia šita vieta yra akivaizdus. Palikta jo, be priežių. Tas dirbtinis įrodymų, tas viešbutį, kur pasirodė, tikrai ten nebuvo nei Furmanavičius, nei kažkas, ir mergaitė ten to viešbutį nebuvo. Ir tie visi filmavimai, mokymai, kaip jinai ten strakalioja ir pasakoja. Šitie epizodai iš viso nebuvo ištirti. Ir niekaip įvertinti nebuvo. Tarytum jų nebūtų. O mano galva, jie yra nemažiau svarbus, nes liečia nepilnamečio ar mažamečio vaiko teisės. Tai vat aš apie ką kalbu. Kad šitose visose dideliai byloj, kur ten kunkuliavo visa Lietuva, tas mažiukas vaikas buvo visiškai pamirštas. Ir veiksmai jo atžvilgiu. Iki šios dienos. Dažnai pamirštami vaikai yra šitose bylose. Nu tai vat, mes ir dabar vat, kunkuliuoja visa Lietuva, bet niekam nerūpi, kad yra kažkokie konkretų žmonės. Nu gerai, jų ten pavardžių neišviešina, bet jie turi tam tikrą aplinką. O kaip turėtų teisingai atrodyti iš tos bylos klausimus? Nu, jūs turbūt suprantat, kad kai pasileidžia nuo kalno riedėti ar ne sniego kamoliukas, jisai vis tiek į kamolį susiridena, kaip bežiūrėsi. Tai kad tas įvyko nu, dėl tam tikrų, sakykime, aplinkybių, tas atsitiko, kad visa Lietuva apie šitą bylą sužinojo ir blogiausia dėl to, kad žmogus tuo metu buvo Seimo narys ir tu negali, nu automatiškai jinai čia katalizuoja Seimo narį, jeigu Seimo narys, tai čia 10-30 kartų daugiau į tą bylą žiūrima kitaip ir nu, tu negali uždrausti kalbėti visiems, tai koks teisingas elgesys turėtų būti, kaip turėtų elgtis tie patys politikai, nustoti spekuliuoti, nustoti ieškoti dabar kaltų, kas nutekino, bet dabar va, tai, kai jūs kalbat, negali nustoti dėl to, kad pasirodo reikia žinoti, kas tą padarė, nes kitaip kitą kartą, jeigu iš šitos istorijos, nedaug dievė, ten būtų koks nors kitas kartas, arba kitose bylose, kad žmonės nemanytų, kad čia tik tai, kaip ten, tik akmenukas, ar ne? Ir čia tai matot, nieko... visam šitam burbuliavime kartais ir paskęsta tas teisinis turinys. O tiesiog žmonės tiek įsiaudrina ir pradeda tarpusavį kariauti, kad pamiršta va tą, sakykime, pagrindą, iš kur čia va kyla ta problema. Ir teisininkai nueina į antrą planą, atsiranda visa žinių ir kiek tas žmogus gaus ir kad jis jau padarė, kiti sakė, kad jis nepadarė. Kad, va, pavyzdžiui, jeigu, man tai kas, va, tai yra ta kolektyvinės atsakomybės toks kažkoks, tai jeigu, va, sakysim, ar partijos, frakcijos narys, va, toks pasirodo, tai reiškia, visa frakcija kalta, Jėzus Marija. Tokių, nu, ką žinau. Čia vat jau nereikšmingi dalykai yra štai. Jau pasabijonės. Mano galva taip, kad kai pradedamas iki teisminis tyrimas, turėtų nustoti šitas burbuliavimas liautis kategoriškai. Ir tų santykių aiškinimas ir palikti šitos dalykus tirti teisėsaugos, kur dirba profesionalai. Ir kurie žino, ką daryti ir ko nedaryti. Bet čiakit, advokatė, dabar grįžtant prie va, tai, ką jūs sakėte ir kas yra labai svarbu. Vis dėlto jūs nemanote, kad nutekinimas informacijos tai yra nereikšminga detalė. Ir dabar prokuratūrai, nu, jie sako, mums nepakenkė, mes nieko nedarysim. Kriminalinė žvalgyba gal turi duomenų, bet nu, iš jos irgi, jeigu prokuratūra sako, kad jie nieko, tai... Tai ten kokiu pagrindu kriminalinė žvalgyba dabar turėtų ką iš ateiti į pas mus ir sakyti, vat mes turim pavardę, imkit, išsispausdinkit arba paskelbkit. Bet blogis yra, sakykime, ar ne? Mano galva yra normalios teisinės procedūros. Jeigu prokuratūra atsisako pradėti kitą teisminį tyrimą šito klausimu, tai šitas veiksmas yra skundžiamas. O kas turi skųsti? Nu, tas, kas kreipiasi. Tas ir turi skūsti. Ar tai gindamas viešą internetą? Nes Seimas labai save aiškiai atskiria. Mes sako, čia... Nu, Seimas tai žmonių susideda. Taip. Tengi bet... nėra tokių kažkokių besmenis. Tai dabar galėtų Seimo narys, koks nors ar narių grupė, kreiptis į kur? Į tą pačią prokuratūrą. Ir sakyt, mes norim žinot pavardę. Nu, jis
ne mes norim žinot. Nu. Nu, jie, tai kam žinot? Teisėsauga turi žinot. O čia ir yra skirtumas. Hmm. Jam tai kam? Iš smalsumą, ar kaip, ar kad naudot politiniai kovoj, ten nugalabėjant kažkokią kitą partiją. O tu sakys, o jie neprims pareiškimo prokuratūrą, sakys, o ką, mums čia nėra nusikaltimo sudėties. Ir uždaras ratas. Tai skūs. Paskūs ir vėl nebus nusikaltimo. Kaip bet kurioje tokioje situacijoje, ne visada parašęs pareiškimą, pradedamas iki teisminis tyrimas. O kartais pradedamas nutraukimas ir vienas ir kitas veiksmai yra skūtė. O privalo tirt ar neprivalo? Nu, vat kreipsis kažkas. Ir jis, oficialiai, nu, oficialiai kreipusis privalo tirt pareiškimą. Privalo. Ir atsakyti arba yra pagrindo, arba nėra. Jeigu nėra pagrindo, prašau, skūskis toliau. O oficialiai tai tik Seimo narys gali kreiptis, ar kas dar oficialiai gali? Kodėl bet kas gali kreiptis? Bet kas, kas yra suinteresuotas. Hmm. Pagaliau yra viešas interesas. Nu, vieša, tai viešas nu, interesas tai svarbu. Kalbą, ta vieša interesas, ne man vardinti, yra daug institucijų, kurios tą gali daryti. Tai... Gerai, tai nematau, kad čia problema. Tai vat būtent, kad tas kelias yra ganėtinai paprastas ir bet kuriam teisininkui žinomas. Bet tu pasirenkami kiti keliai. Kodėl jie taip daro, nu ką žinau, tai ir kiekvienas su savo tokiais patarimais, o dabar to turėtų pasipilti įstatymų pataisos, tenai trumpinant terminus, nu, tokių, kiekvienas šitoj situacijai nori pasirodyti kaip kažkoks tai vat, tiesos gynėjas, bet taip kaip įstatymas numato, vat, gint, tai to nedaro niekas. Tai man keista, tas, sakykime, tai gal tokio teisinio išprusimo klausimas, ar kas čia yra. Tai, nu, čia lygiai panašiai, kaip apvoktų mano būtą, jo, ir aš šaukčiau ant visos gatvės, bet pareiškimo nerašyčiau. Nu, tas pat. Aimanuočiau, kad pavogė tą, na, bet į policiją neskreipčiau. Advokat, vis tiek, jūs žinote šitas bylas, gerai žinote, jūs galite netgi turbūt, kiek aš suprantu, atskirti ir iš vaiko elgesio ir kalbėjimo, kada vaikas yra primokytas, kada ne. Daug pradžioje šito viso skandalo buvo skaičių pateikinėjimo tokių, kad maždaug bylų daug, baigėsi niekuo, arba ten sunku jas įrodyti. Kita dalis tai, kad ir pačios bylos tokios gana ne, turbūt nesunkiai sukurpiamos ten įvairiais būdais, ypač kai skiriasi žmonės tarpusavyje vaikus išnaudoja va, tokioms byloms. Tai kaip yra iš tikrųjų, kaip jūs manote, kas čia viso tame šviesoje gali dabar nutikti? Aš to, sakykime, seksualinio pobūdžio bylas padalinčiau į dvi grupės. Viena grupė yra tikros bylos dėl tikrai vykusių faktų, kurios arba ištyriamos, arba jų nepavyksta ištirti dėl įrodymų stokos. Ir kitos yra imitacinės bylos, kada šitos situacijos yra naudojamos labai sprendžiant pragmatiškus klausimus. Tai yra turto dalybos tarp buvusių santokinių ar sugyventinių. Ir sprendžiant vaiko buvimo vietą nustatymą, su kuo tas vaikas. Ir kadangi skirybų bylose šitie ginčiai kyla labai dažnai, tai vat, tie tvirkinamieji veiksmai, smurtiniai, buvę, nebuvę prieš vaiką, yra naudojami, sprendžiant kas kaltas, dėl nutrūkusių santykių. Ten jau viešinama viskas. Ten seksualinė pakraipa ir ten veiksmai su vaikais, kad nu, daleiskim, kad tėvas ten smurtinis veiksmus, nors to nebuvo iš tikro. Tai tokių bylų ir neįmanoma ištirti. Nu, nebūta, tai ir nebūta. Bet visada yra grėsmė, kad gali būti padaromos klaidos. Nežiūrint, kaip yra ta situacija modeliuojama.
Ir dėl to tos bylos yra sudėtingos. Aš girdėjau siūlymą, kad jas ten per 3 mėnesius galima išspręsti. Nu, tai mane Bet kiek kas, pavyzdžiui, kurpia tokias, aš turiu omeny, kas vat, yra tų pasakojimų, kad ten nepatenkintas skirybomis koks nors, nu gerai, sakykim, tėvas skambina dukrai, klausia, ką tu veiki, dukra sako, mane dabar mama maudo, kas dar maudo tave tenai, nu ten dėdė maudo, kur dėdė, kuris sunku. Tave irgi padeda maudyti, jo, padeda maudyti, to kaip jis tave maudo, o kuris liečia, kuris tau nugarytę trina, ar kur ten trina, ar vat prasideda, man net baisu klausyti, aš nežinau, vat jūs klausėt, ar tokios situacijos kelia emocijas, kelia be jokios abejonės, aš nežinau, kiek žmogus turi būti sugedęs, kad dalindamas turtą, kaip kozirį naudotų savo vaiką. Ir jis parašo pareiškimą paprasčiausiai, kad nu, čia pedofilija galima, o atsakomybė kokia nors būna tokiem žmonėm. Nu, kaip man nelagingo pranešimo, bet vėlgi ne visada, tai čia klaida, gal aš čia suklydau, gal čia... Netaip išgirdau. Netaip supratau, nu, žinot, vat vaikas, nu, jis man papasakojo, po kiek laiko jis ten pasitaisė, kad biškite netaip, kad tas dėdė manęs, kai maudė, tai jisai per duris tik tai žiūrėjo. Nu, suprantat, bet tai žmonės, kurie naudoja šitas priemonės, tai puikiai žino, kaip buvo. Dėl to, vat, pasinaudojant eteriu, aš noriu paprašyti. Gerbėmėjai, spręsdami ginčius, būtinius, dėl turto, dėl kitų dalykų, būkit geri, nenaudokit kaip priemonės savo vaikų. Ir kad ir koks, sakykim, tėvas, arba kad ir kokia motina, turėkit galvoj, kad tai yra tėvas ir motina. Ir juodindami tėvą ir motiną, jūs iš esmės juodinat save. Dėkui jums. Valdemaras Bužinskas, advokatas, advokatų tarybos narys, šiandien buvo mūsų laidoje, čia matyt dar galima būtų ilgai ir daug dalykų dar papasakot, bet matyt atidėsime kitiems kartams. Ačiū labai, kad atvykote ir iki kitų kartų. Persona grata.